Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiogiai. Vilniaus universitetas turi naują rektorių, jo išrinktas istorijos fakulteto dekanas, Lietuvos mokslo akademijos tikrasis narys profesorius Rimvydas Petrauskas. Naujojo rektoriaus inauguracija įvyks balandžio pirmą dieną, o šį vakarą Rimvydas Petrauskas mūsų studijoje. Labas vakaras. Labas vakaras. Kadenciją baigiantis Vilniaus universiteto rektorius Artūras Žukauskas pasveikino jus su pergale ir sako, kad atėjo laikas istoriją kurti istorikams. Tai profesoriau, kokią istoriją ketinate kurti jūs? Tikrai geras palinkėjimas ir geras klausimas, nes iš tiesų Vilniaus universitetas išsiskiria čia Lietuvoje visų pirma savo istoriją ir savo tradiciją, kurio gali atsiremti. Universitetai apskritai yra labai istorinė institucija. Jie atsirado konkrečiu metu viduramžiais ir yra vienas svarbiausių tokių europinių palikimų, kurie iš esmės pakeitė Europos raidą. Iš esmės Europos civilizacijos plėtros sąlyga buvo universiteto atsiradimas ir jų šita plėtra. Tai iš esmės galima išvelginti Lietuvos istoriją ir pradedant nuo šito, tai galima taip pasakyti, kad Lietuvos valstybė iš esmės buvo tuo metu sekėsi, buvo tuo metu gerai, kai buvo gerai ir Vilniaus universitetui. Tai va, dabar, į tokią tradiciją mes turime orientuotis. Mes turime iš tiesų stengtis, kad turime tokį tikslą sukelti, kad universitetas turi kurti tokią naują tradiciją ir tada Lietuvai vėl bus gerai. Savo įnašą į Vilniaus universiteto istoriją turėsite įnešti ir jūs. Ar turite viziją savo, kokių pokyčių galima tikėtis? Mano universiteto vizija visų pirma yra tokie du svarbiausi komponentai. Universitetas visų pirma turi išplėsti pažinimo ribas, mąstymo horizonto žmonių, bet kartu jis plečia ir tam tikrą civilizacijas. Jis atsiveria, jis veikia ne vien tik tai Lietuvoje. Vilniaus universiteto prigimtis ir tradicija yra tokia peržengti nacionalinio universiteto rėmus. Ir aišku, jo tokie pagrindiniai tikslai, ką jis turi daryti, tai jis vis dėlto aišku turi ugdyti elitą, tiek kultūrinį, tiek socialinį, tiek akademinį, bet kartu jo labai svarbi misija yra iš tiesų šviesti visuomenę. Tai yra šitas dalykas, ko galbūt dar mes stokojame. Čia Lietuvoje tai yra universiteto didesnio aktyvumo komentuojant, priimant ekspertinius sprendimus, siūlant programas, idėjas. Turint omeny akademinę bendruomenę. Ne, visai, akademiniai bendruomeniai taip pat. A, taip, akademinė bendruomenė turi tiesiog būti daug aktyvesnė, įsijungianti į šalies tobulinimą ir visuomenės gyvenimą. Taip, bet dar apie Vilniaus universitetą. Štai Europos mokymo kokybės reitinge Vilniaus universitetas patenka į pirmąjį šimtuką, tuo metu pasaulio reitinge 485 vieta. Toks tarptautinis vertinimas jūs tenkina ar norėtumėt geresnio? Visuomet tarptautiškumas, bet kuriam universitetui, visi universitetai stiprus yra tarptautiniai. Vilniaus universitetas kadaise jėzuitų laikais buvo ypač tarptautinis universitetas, kai dėstytojai atvykdavo nuo Ispanijos iki Vokietijos ir aišku, kad mes tarptautinis jo lygmuo yra labai svarbus. Mes turi tiesiog būti daug daugiau kalbų, ne vien tik anglų, daugia kalbiškumas. Tikrai mano toks noras, kad auditorijose girdėtųsi labai įvairios kalbos, noras, kad daugiau atvažiuotų studentų iš užsienio, bet kita vertus, visuomet galvojant apie šitą dalyką, mes kartais gal tarptautiškumas nėra savaime tikslas. Tarptautiškumas visuomet yra priemonė, tam tikras instrumentas, kad gerinti tiek Vilniaus universiteto reputaciją, bet visų pirma, mes turime galvoti apie studijų ir mokslo lygį čia pas mus. O 485 vietą pasaulio reitinge užimantis Vilniaus universitetas pasaulio jaunimui yra įdomus? Turint omeny, kad universitetų yra 10 000, tai čia dar nėra tokia vieta, bet aišku, kad ta vieta gali būti ir turi būti aukštesnė. Mes tikrai turime kelti ambiciją ir tada turime klausti, ko mes stokojame, kad pasiektume aukštesnę vietą. Ir tada iš tiesų vienas tas programinių punktų, kad vienas dalykas, kad mes turime ką padaryti, tai visų pirma turime sutelkti bendruomenę, keldami savo ambicingesnius ir aukštesnius tikslus. Bet kartu vis dėlto yra europinė tradicija. Universitetai atsirado ir kaip laisva dėstytojų studentų bendruomenė, bet kartu ir kaip valdžios instrumentas. Ir čia aš tą sakau tą neutraliai iš to žodžio prasme. Valdovai, steigdami, funduodami universitetus, galvoja apie save. Jie negalvoja apie laisvą mokslą. Jie tikėjosi iš ten gauti savo kanceliarius darbuotojų, kaip tuo metu sakydavo, intelektualių patarėjų, kuriems irgi rašytų veiklos programas. Sukurti savo apsišvietusią aplinką. Taip, ir tada ir tikrai daugelis valdovų buvo sėkmingi tie, kurie tokią aplinką turėdavo. Tai kažkuria prasme, aišku, situacija yra smarkiai pasikeitusi, bet ta tokia pamatinis tas tikslas ugdyti ir kultūrinį, bet ir politinį šalies elitą, ugdyti politikus, kurie žvelgtų daug aukščiau negu vieno rinkiminio ciklo tos rėmus. Tai iš tiesų irgi yra mūsų užduotis, bet aišku, užduotis yra platesnė. Visų pirma, užduotis
jeigu liekant dar šitam politiniam lygmenį, ugdyti rinkėjus. Bet aišku, rinkėjus tai visų pirma ugdyti asmenybės, kritiškai, savarankiškai, mąstančių žmonės. Taip, o kalbant apie aukštąjį mokslą Lietuvoje, štai Vilniaus universitetas beje vienintelis patenkantis į 500, kitoms aukštosioms mokykloms sekasi prasčiau. Ar ne per daug aukštųjų mokyklų Lietuvoje? Aš tik kelčiau šitą klausimą gal dar kitaip. Iš esmės, Lietuvoje tikrai trūksta konsolidacijos. Konsolidacijos viena vertus, o kita vertus sukurtų esamų infrastruktūrų panaudojama. Lietuvoje per pastarį laikotarpį buvo nemažai investuotojai į mokslo infrastruktūrą. Dabar yra metas šiek tiek dirstelėti atgal, pažiūrėti, ar tos infrastruktūros veikia, ar tikrai pakankamai jos yra visos panaudotos. Ir tada pažiūrėjus, ką mes galim dar pasiūlyti, tiek tarptautiniu mastu, tiek čia labai svarbus dalykas mokslo ir dabar vis labiau atpažįstamas mokslo ir verslo santykis. Va tos infrastruktūros turi būti naudojamos šitam dalykui. Tai, bet infrastruktūros yra, turi būti nuolat atnaujinamas. Bet jūs nesat tas šalininkas tokio beatodairiško sujungimo aukštųjų mokyklų. Žiūrėdamas iš Vilniaus universiteto perspektyvos, vis dėlto labiausiai akcentuoju partnerysčių klausimą, partnerysčių terminą. Mes turime ieškoti savo partnerių, kitų universitetų. Institutų, tiek fizinių, tiek humanitarinių, socialinių, tiek ligoninių, kurie iš tiesų, tikrai Lietuvoje yra daug žinojimo, daug gerų vietų, kur galima to žinojimo semtis. Ten, kur studentai gali eiti praktikas atlikti, ten, kur studentai gali toliau gauti naujų žinių. Tai mes tu iš tiesų maksimaliai turime panaudoti įvairiomis vietomis išeiti šiek tiek iš universitetų ribų. O kaip jums atrodo, ar seksis užtikrinti savo darbuotojų, dėstytojų orias pragyvenimo sąlygas, kalbu apie atlyginimus, štai prieš biudžeto svarstymą čia per visą Lietuvą nuvilnijo protestų banga, Vilniaus universiteto rektorius Artūras Žukauskas dalijo diplomus už dyką Vilniaus centre, universitetas buvo apskritai kelias dienas nutraukęs darbą, muzikos ir teatro akademijos studentai ir dėstytojai šauksmu atsakė protestuodami, tai ar girdi valdžia šitą šauksmą? Mes turim viską padaryti, kad išgirstų, iš tiesų, nepaisant Lietuvos ekonomikos augimo per pastarį laikotarpį. Vis dėlto mokslas studijos buvo ta vieta, kur jos stagnavo. Ir čia iš tiesų yra perspėjimas, tikrai yra svas. Čia yra. Turit būdą, planą, kaip tai padaryti, kad valdžia išgirstų? Aš vis dėlto tikiu argumentuotų kalbėjimu. Iš dėlto aš sakau ir deklaruoju, iš tiesų ir ketinu kalbėtis su aukščiausiais šalies vadovais, tam, kad siektumėm kuo nuseklesnės finansavimo politikos. Siektumėm daug ambicingesnių tikslų studijoms ir mokslams. Bet tada reikia ir finansavimo adekvataus. O kaip jums apskritai dabar atrodo tas valdžios požiūris į aukštąjį mokslą? Man atrodo, kad yra tikrai tokio iki galo nesusipratimo. Iki galo nėra tokio supratimo, kodėl jis reikalingas. Ką gali mokslas čia ir dabar pakeisti? Aš vis dėlto esu įsitikinęs, kad moksle gimsta ne vien tik tai abstrakcijos. Abstrakcijos irgi labai svarbu, bet iš tiesų gimsta idėjos, kurios čia ir dabar gali būti panaudojamos nuo technologijų iki intelektualinių dalykų. Tai iš tiesų reikia tikinti ir kalbėti su valdžia apie tai, kad iš mokslo galima gauti, ir mokslas duoda realią gražą, didelę gražą. Tik tai ją, aišku, sunku apskaičiuoti. Mes jos negalime taip paimti ir staiga labai objektyviai išmatuoti. Todėl čia labai svarbus yra pasitikėjimas. Jūs dar nepraradot pasitikėjimo valdžia? Balandžio pirmą tik inauguraciją. Tai kitaip nebūčiau ėjęs iš tas pareigas, jeigu galvočiau, kad čia yra negalima šito dalyko pakeisti. Vis dėlto aš tikiu argumentuotų kalbėjimų, tikiu, kad galima prisibelsti argumentais į protus ir, manau, vis tiek visi nori gero. Tai buvo žadama, kad atlyginimai aukštųjų mokyklų dėstytojams didės 10%, bet prieš biudžeto svarstymą paaiškėjo, kad tiek pinigų neskirta. Mažvydas Jastramskis tą 10%, tai yra 4,5 minutės paskaitos, patikėjo mobiliam telefonui. Tai vis dėlto padidėjo dėstytojų atlyginimai, ar ne? Padidėjo, bet aiškiai nepakankamai ir todėl mes vėlgi dar kartą turime valstybės mastu tiesiog iškelti paprastą klausimą. Į ką mes vis dėlto investuojame viešosius pinigus? Ar investuojame ir toliau į sritis, kurios yra vakar dienos? Ar vis dėlto mes investuojame pinigus, investuojame lėšas, investuojame mūsų šiaip ir visas idėjas į tas sritis, kurios yra pačios pažangiausios ir tos sritis yra universitetuose? Tai
pradedant nuo technologinių, baigiant kūrybinės industrijomis visose moksluose. Mes galime tikrai pasiūlyti svarių idėjų, kurios tikrai keis mūsų valstybę, darys ją pažangesnę, darys ją turtingesnę, darys ją protingesnę. O profesoriau, kaip jums atrodo, ar valstybė turi matymą, kokių sričių specialistų Lietuvai reikia ir reikės ateityje, o kokių sričių specialybės bus nepaklausios? Čia vis dėlto yra iš tokių ne visai teisingų klausimų vis dėlto. Aš taip suformuluočiau, čia gal toks net ir pastaruoju metu įdingo mąstymo komponentas galvo, kalbant apie ką ruošia universitetai. Iš tiesų niekas negali pasakyti iš anksto, kokius specialistų tiksliai reikės po 5-10, jo labiau po 10 metų, ypač taip šitame kompleksiškame pasaulyje. Aišku, kokių žmonių reikės, kokių asmenybių reikės. Reikės asmenybių savarankiškai mąstančių, mokančių naudotis informaciniais resursais, mokančių kritiškai nagrinėti problemas, mokančių keistis, adaptuotis. Tiek darbo rinkoje, tiek gyvenime ir taip toliau. Tai va tokių savybių rinkinys turi būti ugdomas universitete šalia tų konkretaus žinojimo. Na, bet pastaruoju metu tokie susiklosto gana įdomi padėtis, kad štai aukštasias mokyklas baigę studentai eina tiesiai į darbo biržą, nes neranda darbo. Sakyčiau, čia irgi daugiau iš mito. Šiaip jau europinė tendencija yra tokia, kad gerus universitetus baigia, bet yra akademikai, taip vadinamėjo, universitetus baigę žmonės yra mažiausiai patenka į bedarbį. Ir jų paprastai vidurkis darbo užmokesčio yra ženkliai didesnis negu kitų. Tai čia šiuo atveju aš tai manyčiau tikrai čia nėra problemos. Reikia kitas dalykas yra, kalbant apie studijas problemiškas. Studijas problemiškas dėl to, kad yra brangus pragyvenimas. Pavyzdžiui, Vilniuje. Ir mes turime tikrai labai skausmingą, arba čia vienas dalykas, kuris yra iš tiesų principinis, mes turime labai skausmingą universitetą darbo ir studijų suderinimo klausimą. Mano ta idėja, mes turime rasti būdą, kaip sugražinti studentus į auditorijas. Kitaip sakant, jie turi darbą ir neina į paskaitas. Taip. Ir čia iš tiesų yra įdinga, labai ir labai bloga situacija. Ir tada mes turime ieškoti kelių ar per bazinę stipendijų didinimą, ar per yra daugiau galimybių, ar per studentų maksimalų įdarbinimą universitete įvairiems poreikiams, ar per praktikų vietas, kurie jau gali pradėti jau susijusią su savo studijų dalykus. Jau buvo pasigirdę kalbų apie visuotinės nemokamas bakalauro studijas. Kokia jūsų pozicija šiuo klausimu? Čia reikėtų dar labai rimtai svarstyti šitą dalyką ir manau, kad valstybė visų pirma turėtų įsipareigoti remti tuos, kurie gali. Ir čia gali studijuoti ir gali studijuoti aukštų lygių. Ir čia mes turime labai svarbią problemą proto nutikėjimo labai ankstyvojo stadijoje. Nemaža Lietuvos jaunuomenės dalis, mokyklas baigia absolventai, išvažiuoja į Lietuvą. Ir tada mes išvažiuoja iš Lietuvos, renkasi studijas užsienyje. Taip, ir tada mes turime naujas programas, kaip jos gražinti, dalį gražiname, vėl galvoti, gal reikia jų nepaleisti. O tai kaip įmanoma jų nepaleisti? Gerinant studijų kokybę čia Lietuvoje ir gerinant studijavimo sąlygas. Aš tikrai manau, kad stipendijų klausimas yra labai svarbus, bendrabučio atnaujinimo klausimas, tikrai yra daugybė praktinių sprendimų, bet pagrindinės vis dėlto dalykas yra studijų kokybė ir svarbiausias studijų sistemos patrauklumas. Ir čia vat, kalbėdami, ką reikia keisti, tai vis dėlto mes turime universitetą smarkiai individualizuoti studijas, leisti studentams daugiau patiems rinktis ir leisti studentams paraleliai kelis dalykus studijuoti, kas yra iš tiesų nauja tokia tendencija ir tikrai to norima. Mes turime leisti dalį studijų perkelti į praktikų vietas. Yra daugybė formų, naujų organizacinių formų, kurios iš tiesų gali ženkliai pagerinti studijų lygį. Tikrai labai svarbus mentoristas klausimas. Nuo pat pirmo kurso prižiūrėti tos studentus, juos motivuoti, su jais kalbėtis, atpažinti jų poreikius. Daugybės sričių mes turime patys pasikeisti. Bet grįžtant dar prie studijų kokybės, ar aš teisingai jūs supratau, kad dabar už mokslą mokantis studentas ne visada sulaukė kokybiškų paslaugų iš aukštosios mokyklos? Nu, tikiuosi, kad Vilniaus universitete tos, aš nenorėčiau to žodžio vartoti, paslaugos. Aš vis dėlto įdėstymą žiūriu ne kaip į paslaugą, bet kaip iš mokslinio žinojimo gimstančių žinių perdavimą. Čia yra tas pagrindinis dalykas ir aš tikrai tikiu, kad visose srityse tas žinių perdavimas vyksta gerai, tačiau tikrai mes turime ieškoti dar naujų formų, kaip tą intensyvinti. Intensyvinti, dėsti, mažiau galbūt paskaitų, daugiau seminarų, daugiau individualizuoto darbo, daugiau kalbėjimo. Aišku, kad ateina nauja karta, visiškai nauja karta, kuri išaugo su naujomis technologijomis, jie pasaulį mato kitaip.
čia ir universiteto administracijos tokia užduotis padėti dėstytojams keistis. Dėstytojai taip pat turi keistis, mes visi turime keistis, prisitaikydami, iš esmės prisitaikydami prie nuolat kintančios tos jaunuomenės. Vilniaus universitetui lengvai sekasi surasti dėstytojų? Žiūrint, kuriosios rytysios. Aišku, algų klausimas yra labai svarbus. Be abejo, jeigu mes konkuruojame dėl pačių žymiausių protų, mūsų algos šiuo metu nėra konkurencingos, visiškai nekonkurencingos, todėl be abejo šita problema yra aktuali ir jinai liks aktuali, bet apskritai, be bendriau reikia, man tai toks esminis dalykas yra, aišku, svarbus dalykas, kalbant dabar apie dėstus mokslininkus, yra algos, bet kartu nemažiau svarbus dalykas yra darbo aplinka. Mes turime užtikrinti dėstojams gerą, tinkamą, patogią darbo aplinką, kuri atitiktų šio laikinės sąlygas, kad jie galėtų oriai jaustis ir dirbti. O kokios pagalbos jūs tikitės iš valstybės? Ko vis dėlto reikia, kad Lietuvoje švietimas iš tikrųjų taptų prioritetinės rytimi? Reikia tiesiog lygiuotis į tas valstybės, kuriuose švietimas yra valstybės prioritetas ir finansuojamas. Tikrai nenoriu sakyti, kad universitetai neturi ieškoti išorinio finansavimo. Tarptautiniai projektai, ryšiai su verslu, tai yra ateitis. Tačiau vis dėlto patirtis rodo, kad tas bazinis nacionalinis finansavimas yra tas pagrindas, ant kurio viskas stovi. Ir todėl ženkliai padidinti, pavyzdžiui, mokslo finansavimą, esam iškėlę viename tekste, tokį, atrodytų šiek tiek tenai, skambu tokį šūkį 2% nuo BVP. Visi, aišku, pagalvojo apie kariuomenę, kad čia lyginasi. Taip. Bet čia nėra iš piršto laužto, nėra išgalvotas skaičius. Čia buvo dar senai, dar prieš 10 metų Lietuvos valstybės strategijoje tas įrašyta. 1,9% nuo BVP. Mes dabar maždaug pusę esam tokio dalyko pasiekę. Tai rodo mūsų, galbūt, mūsų padėtį ir apie tai norisi kalbėti. Apie kokioje vietoje mes dabar esame, lygitant su kitomis šalimis. Tačiau ir kokioje vietoje mes norime atsirasti netolimoje, ar kiek tolimesnė ateityje. Mes turime galvoti apie ateitį. Profesoriau, pats auginate du vaikus. Kiek jiems dabar metų? 14 ir 13. 14 ir 13 metų. Jau kalbatės, kur pasuks jų gyvenimas? Liks Lietuvoje, rinksis studijas užsienyje? Turime kurti tokį universitetą, kad vaikai norėtų likti Lietuvoje. Aš tikrai norėčiau, kad jie studijuotų Vilniaus universitete. Be abejo, jiem dar turbūt per anksti apie tai galvoti, bet šiaip tai taip. Čia yra tas, dėl ko mes dirbame, kad mūsų absolventai rinktųsi studijas čia. Turim labai daug stengtis. Kągi, ačiū Jums už pokalbį ir sėkmės. Studijoje šį vakarą viešėjo išrinktasis Vilniaus universiteto rektorius, profesorius Rimvydas Petrauskas. Ačiū visiems žiūrėjusiems, susitiksime kitą savaitę. Iki.